Išleiskit, išleiskit. Indonezijos kalėjimą patekau. Ne, dar nepatekau. Bet aš manau, su savo charakteriu ir užsispyrimu niekad nežinai, gali ir pasėdėti parų. Nenustepčiau, kada gyvenime tektų pasėdėti parų dėl kažkokių savo sprendimų. O šiaip tai palikau palapinę tenai savo tose džiunglėse. Išėjau tą pagrindinę gatvę, paėjau kelis šimtus metrų, žiūriu, o vieta, kur galima pavalgyti. Toks iš tiesų ir buvo planas, čia tenais pavalgyti, gal net pasimti dar išsinešimą atgal į palapinę. Nu ir tiek. Nes nu, ant bandelių ten ir spraito tai nepagyvensi. Aišku, gali pagyventi. Esu pagyvenęs vieną dieną ant vieno pako snikerių, kai Norvegijai keliavau. Ir kažkaip apsiskaičiavau ir niekur neradau tai pavalgyti. Ir turėjau 10 snikerių. Viena pakuotė ir 10 snikerių. Pusę kilogramo lygiai snikerių buvo, tai per visą dieną ir suvalgiau juos. Tai čia toks viena kita išimtis. O šiaip tais, ką žinau, galvoti į pavalgyti. Truputį prasiblaškyti, palapinė ten gan saugiai stovi, sau kepa, džiūsta vanduo. Visa drėgmė jau beveik išdžiūvo, tiesą sakant. Nu ir šiandien paskutinė diena. Paskutinė, nu kaip. Taip, minimo dviračio, tarsime, keliavimo prieš paskutinę. Nes pilnai kelionę skaitysiu, kad užsibaigė tada, kada pargrįšiu į Lietuvą. Tada, kada lėktuvas nusileis Lietuvoj, grįšiu namo, tada jau, bus kelionė pabaigta. O rytoj jau užsibaigė pilnai maršrutas aplink Indoneziją. Man Estai daro. Piniginė stora nuo metalo, bet pas juos metalas ant tiek čia nes nevertingas, tai ką su jais gali daryti, tai... Principiai išleisti ant ledų, nes ledai vyruoja tarp 5 ir 15 tūkstančių dažniausiai, tai kas yra tarp, šiai ganasi, tarp 30 euro centų ir 1 euro. Nu tai va, gali tos smulkius pinigus leisti ant ledų, ką ir bandau daryti. Nu va, kiaušinukas, daržovytės, makaroniukai, arba tiksliau, liaudiškai tariant, bomžpakis ir mes turime mygorin. Nu ką, pavalgiau. Štai ir va, tas golfo resortas. Jo, vadinasi Lido Lake, Lido ežero resortas. Žodžiu, Rich Guys, 18 dabučių. Tos stogėlės. Tai aš va tai ir atpėdinau keliuku. Šarlygas veniera padaryta dar iki čia. Tenais toliau dar yra, jo, bet jau čionais. Bet viskas naujai nutiesta, žodžiu, visiškai atrodo naujai suprojektuota teritorija. Dar niekas nenutrešta, nei šiukšlių. Gatvės tvarkingos, žodžiu, kol kas viskas nauja. Ir čionais vyksta statybos, kur vakar matėsi šviesos dega. Tai vadinasi Lido Lake Resort Extension. Nu žodžiu, neužtenka paprasto resorto, nori prasiplėsti. Na, o aš išsiaiškinau, kaip dar galima išleisti smulkius pinigus. Tai ten ta moteriškė pardavinėja ir tokius skrebučius po, kiek čia, po 1500 atrodo. Žodžiu, centukai. Bet atrodo skaniai, sakė, no pedas, tai good. Tai aš nuo tokių buvau apsinuodėjęs prieš 4 metus Balyje. Tik tenais buvo žuvies turgui tada, kai pasakojau. Nemanau, kad nuo maisto apsinuodėjau, nes realiai prie mano akių iškepė. Manau, kad tiesiog gal nuo pinigų nešvarios rankos ir kai valgiau, kokią bakteriją pasigavau ir ant puodo. Ką čia geram pusvalandu, kai valandėlį palikau ošę. Tvarkingai. Per perę praeisim. Nu ir va, čia jau prasideda to golfo teritorija. Aišku, čia dar tik tais apželdinimai va šviežiai susodinti. Tenai toliau ta visa teritorija. Beždžionių tiltas vienas. Ten kitas. Nu, čia realiai niekaip kitaip nelabai ir pateks į tą teritoriją. Turiu praeiti šitą upę, kanalą. Kas mane vakar ir biškį ir sustabdė.
Va vakar iš to tolimo keliuko atvažiavau iki čia. Galvojau, nu, jau smiksiu. Ta prasme, kažkoks tarp džiunglių, krūmų keliukas, jau galvojau, per tokius molynus reikės varyti. O pasirodo, visas keliukas, principė, trinkelės, tvarkingos trinkelės. Tiesiog keliukas apleistas. Pakankamai yra, tai apaugė, bet šiaip visur trinkelės, tai niekur ir nesmigau. Va, o mano bazė štai čia. Tik tais, kad ant saulės, tai ten biškį tokia kepiklėlė. Kai stačiausi, nepagalvojau. Bet pakankamai atokiai, tai bent tas gerai. Jokių žmonių, bet žiūrėjau, nuo pietų lietus bus. Biškį numuštą saulę. Pirtelė. Labai labai geri. Čia toks turbūt daržovių ir tempės miksas tešloj. Tačiau paskutinį penktą valgau. Tikiuosi, tą moteriškę daugiau prikeps, nes vėliau dar eisiu. Gal pietų ar vakarienės. Pasiimsiu 10. Dabar 5 tik pasiėmiau. Ir kadangi jau taip karšta, palapinį neįmanoma išbūti, tai atsinešiau kilimėlį. Čianai su savo rūbų paketėliu mano pagalvytė. Taip iški čia pačilinsiu, nes ten tai Sahara. Dar kol čianai nešiausi daiktus, gyvatė apie 1.5 metro kokią prašliaužė taip gan greitai. Tai iš tiesų gyvačių mačiau, nu, sutraiškytų, tai va, va. Bet taip gyvų šliaužiančių gal vos porą kartų, toksai per miglą buvo Sumatros saloj, atrodo. Ir dabar va, per paskutinęsias porą dienų viena gyvatė vakarą ar užvakar atrodo taip, tokia irgi nemaža, gal 1.5 metro kažkas tokio, taip į mane šliaužė, grinai, greitai. Taip kampu aš važiau tiesiai keliu ir taip žiūri, nuo žaulių ateina. Biškį paspartinu ir taip prasilenkėm. Nu ir va dabar tik, prieš minutę dvi prašliaužė. Nu čia jiems turbūt karšta, sausa ant to žolės, kai dabar saulė kepina, tai smagu joms. Aš jį pavėsę dėjau atsigyvint. Verto kiekvieno cento. Pradėjau lyti, įlindau į vidų, pakrapnojo ir viskas. Nu čia negaliu nuspėti, kartais 5 minutės pakrapnojo, kartais non-stop varo. Visą tą laiką laukia pragulėjau, tai pamiegojau. Bet reikės gal eiti vėl pavalgyti ten. Buvau šiaip nuėjęs, šiandien prieš porą valandų, daugiau prieš 3 kokią. Tų skrebučių galvų gal dar turi, neprikepė, galvų gal bus prikepė. Bremba, žiauri geri. Rytoj važiuosiu, vis tiek pro tą kryptimį.
Staptelsiu, jeigu turės, tai paimsiu visus, kiek turi. Nu, einam, pasižiūrėsim, ką rasim. Pavalgyti. Visgi šventinė vakarienė, paskutinė. Jo, rytoj ką, 60-70 km. Ir Vytauto namai bus pasiekti. Hei, nesau. Keista, keista tikrai. Aišku, negaliu sakyti, šitą kelionę trumpesnė nei Skandinavijos. Plius 4 mėnesiai. Skandinavijos buvo plius 6 mėnesiai. Plius ir klimatas tenais buvo atšiauresnis. Tai ten dar labiau tas jautėsi. Na, bet ir po 4 mėnesių jaučiasi, kad tas toks keistumo jausmas ateina. Kad kaip čia gali baigtis? Tai rytoj pasieksiu truputį virš 10 000 km, tai bus gražus skaičius. Tai tas pats, kas nuo Kairo iki Cape Town'o per visą Afriką. Būtų iš esmės tas pats atstumas. Nuo šiaurės iki pietų Afrikėlė yra apie 10 000 km. Na tai va, tik ten turbūt ilgiau užtrukčiau Afrikoje, nes keliai kur kas prastesni ir kur kas daugiau pamatyti, aš bent taip įsivaizduoju, negu Indonezijoje. Bet viskas labai priklauso, kokius kelius renkiesi. Aišku, šito kelionį pakankamai nemažai važiavo pakankamai, nu tai jau, sakykime, pagrindinių kelių, bet būdavo, kad įlyzdavau tikrai tokius jau nišinius. Kaip ten garo, ten reikėjo puškuoti per kalnus ar dar kažkur. Tai tokios dienos iš karto sulėtina tavo visą maršrutą. Tai Afrikoje tas pats būtų. Ten gali turbūt plentu pralėkti visus tas 10 000 plius minus. Arba gali zigzaguoti, kas tavo greitį turbūt sumažina kokius nuo 2 iki 5 kartų. Va, stovi. Čia viskas su statybom. Bet jau viskas, hybridė nebedirba. Jau 6 vakaro. O, panašu, kad nedirba. Užsidarė. Notebooką? A? Migoren? Migoren. Mhm. Ja. Nu, įleido, įleido. Dar padarys valgyt. Good. Nu ką, atsigėriau, pavalgiau. Sakė, dabar neturi tų skrabučių, bet rytoj bus. Tai gerai, sakau, nupirksiu. Nu, aišku, nežinau, kaip anksti bus. Ir kaip anksti aš pradėsiu rytoj minti. Bet jeigu bus, tai iš karto kokį 10-15. Čiuk, susišausiu pusryčiam. Pradžiai nesuprato, apie ką aš šneku, kokie skrabučiai. Tai gerai, kad buvau nufilmavęs, kaip aš valgau. Tai per kamerą įsijungiau video, parodžiau, ai. Okei, sako, jo, rytoj bus. Gerai, sakau. Jau viskas pilnai sutemo. Grįžim į palapinę, vlogelį pabaig montuot. Pavalgiau šventinę vakarienę. Ir viskas. Resortas dega. Visą tą laiką, kol valgiau, dar pasižiūrėjau YouTube'ai klipukų, kaip Hebra ką daro. Žodžiu, mastau, kaip sutaupyti arba kokius triukus naudoti, kad kuo daugiau kilogramų pavyktų parsivežti į Lietuvą. Na tai aišku, klasika. Kuo daugiau rūbų apsidengti save, apsirengti. Tuo pačiu tų rūbų, kur turi daug kišenių, tai kišenės viską prisikrauti. Bičas net pasiėmė Maximus maišą. Prisidėjo tenai sneksų, o ant dugno ten kažkokia laptopas, dar kažkas, tipo irgi tai prasinešti, kas yra tikrai leistina. Tai va tokių va visokių dalykėlių, kad kaip daugiau bagažo. Nes vis tiek, rankinis faktas bus 8 kg, registruotas 30 ir dviratis 30. Aš atsimenu, kai atskridau į Džakartą, tai principe visur buvo beveik gramais tikslumu. Tai vis tiek grįžtant atgal į Lietuvą norėsis kažką lauktuvių parvežti panašiai. Tai va norisi
100 kg išpešti. Bet jo, va, ko aš nedariau, tai aš, nu, savo nesidėjau į kišenę, o galima tikrai daug prisidėti powerbankus. Aš turiu striukę, tenais didelės kišenės, jaučiu, net dronas tilptų, iš karto kilogramas atkrenta. Powerbankai 3, iš karto plus kilogramas. Daugiau dar net. Tai žodžiu, pabandysiu susidėti viską. Ir tada žiūrėsim, kiek turiu ekstra kilogramų, ką galiu dar čionais nusipirkti Indonezijai, parsivežti į Lietuvą. Jo, pavyzdžiui, kas labai daug atima vietos, tai mano miegmaišis. Tai manau, miegmaišį imsiu rankas, tai kai praeisiu, paskui praeisiu čeką, tai tiesiog jį prisikabinsiu su guma prie kuprinės ir viskas, nes, nu, patys suprantat. Miegmaišis, šiaip manau, labai daug savo rankinio bagažo sugebėsiu sutalpinti savo visas kišenes ir atlaisvinti visą kuprinę. Nu, čia reikės viską pasverti pas Vytautą, susižiūrėti ir žinoti tiksliai, kiek gramų ir kilogramų galėsiu nusipirkti kažko čia na, iš Džakartoje. Aišku, paskui bus galima kažką dasipirkti ir pačiam oro uoste. Nes, pavyzdžiui, žiūrėjau, jeigu siūsti tarkim 10 kg dėžiai, tarkim tempiam ant 20-30 iš Indonezijos į Lietuvą, kaina 400 €. 400 eurų už 10 kilų. Tai aš taip primečiau, kad tiek plus minus galėtų sverti mačetės, kurias nupirksiu 20, aš nežinau, kiek jinai sveria, iš tiesų gal ir mažiau svertų negu 10 kg 20 mačečių tam mano konkursui. Paskui, kai būsiu Džakartoje, viską paskelsiu, parodysiu ir panašiai. Tiesiog taip primečiau. Tai, nu, nemaži pinigai. 400 kilų, oi, euro. Kosmosas. Tai reikia kažkaip bandyti savo bagažą atrasti tą vietą. O kiek žiūrėjau dėl pačio siuntimo, peilių, mačečių, registruotam bagažą, tai nėra jokių problemų. Jo. Aišku, dar priklauso nuo aviakompanijos. Bet šiaip esmė, jie ko bijo, tai sprogstamų dalykų. Ten visokie balionėliai, tušti irgi netinka, žodžiu, degios medžiagos. Tai tas neleidžiama registruotam bagažą, kas jeigu sprogtų, tai nu, būtų kažkoksai pavojus lėktuvui. Bet tenais aštrus ginklai, tarsime, aišku, ten yra tos D kategorijos ir panašiai tų ginklų, bet mačetė neįeina į tą kategoriją, tai viskas ok su transportavimu. Tai žodžiu, kai pasieksiu Džakartą, bus žaidimas sutilpti kilogramus. Na ir viskas, rytoj bus pabaigtas skrodimas Javos salos skersai. Tai čia ta pakrantė, viena naktis, antra naktis ir čia jau viskas. Plius įdomus faktas, kad šalia miegu savo nakvynės, kai tik tais palikau Džakartą ir pradėjau judėti link Balio. Jau tai visai šalia miegu. Gerai, bičiuliai, laikas ir dabar man eit miegoti. Rytoj užbaigsim Odisėją. Tai thumbs up, share, like, subscribe ir laikas judėt į Džakartą. Čiau. Oh, baby, why can't